Iš Europos Sąjungos kokia nauda? Nugauna daug paramų? Ir pinigai. Pinigai. Daugiau kokia nauda? Nežinau. Paminėjo labai svarbų aspektą. Iš tikrųjų, Lietuva iš Europos Sąjungos per 7 metus, 7-13 metais, gauna 23 milijardus litų. Tai yra labai svarbi parama, kuris sudaro apie 1/3 Lietuvos metinio biudžeto, kuris po to yra investuojamas į verslo plėtrą, į žmonių gebėjimus, į saugesnius kelius, į socialinės paslaugas, ligoninės ir panašiai. O jeigu nebeduotų pinigų, kas tada? Nu, tai kas, neturėtumėm. Nebeliktų naudos? Aišku, neliks. Čia kaip pažiūrėsi, iš tikrųjų Europos Sąjunga buvo sukurta ne dėl paramos kažkokiem, o dėl to, kad tai buvo taikos projektas, kad nutraukti tos 100-mečių karus Europoje ir ekonominio bendradarbiavimo naudos. Jeigu paimtume Austriją, ar Olandiją, ar Suomiją, jos yra Europos Sąjungoje ne dėl to, kad gautų paramą. Parama gauna iš tikrųjų skurdžiausios valstybės. Ir iš tikrųjų norėtųsi, kad būtų toks tikslas, kad Lietuva ateityje iš tikrųjų taptų pakankamai ekonomiškai stipria, kad jai tos paramos nebereikėtų. O kiek mums patiems kainuoja Europos Sąjunga, tai ką, nežinau, aš nesu specialistas, bet turbūt pasiima savo kasį iš mūsų biudžeto. Iš tikrųjų šiuo metu santykis mokėjimo biudžeto ir paramos yra labai geras. Lietuva per metus sumoka apie 1 milijardą eurų, gauna 6-7 milijardus eurų per metus. 40% naudos, 60% žalos? Taip. O kokie būtų pliusai, kokie minusai pagrindiniai? Pliusai, kad išvyksta visi ir pinigus uždirba tenai ir išlaiko mūsų šalį. O minusai? O minusų nenoriu aš įvardyti. Prieš stojimą Europos Sąjungą 2004 metais vis tiek daug žmonių buvo išvykę ir dažnai jie dirbo nelegaliai. Tai šiuo metu jie gali gauti socialinės garantijas, dirbti legaliai. Ir taipogi tai iš dalies sprendžia ir nedarbo problemą Lietuvoje, iš tikrųjų. Kas būtų, jeigu tie 200 000 bedarbių atsirastų Lietuvoje? Nu kaip, mes esam lyg ir truputėlį apginti nuo kito savo didelio kaimyno. Aš manau, kad tokia nauda yra. Pirmą kartą per 1000 metų Lietuvos istorijoje priklausom vakarų erdvė ir galim su tuo rytų kaimynu kalbėti ne tik savo balsu, bet ir visos Europos Sąjungos balsu. Kokia yra nauda Lietuvai iš Europos Sąjungos? Padeda geriau reguliuoti tą visą politiką. Čia yra svarbus aspektas paminėtas. Iš tikrųjų, Europos Sąjungoje yra labai aukšti standartai. Vartotojų apsaugos, aplinkosaugos, skaidrumo ir taip toliau. Tai ta prasme, iš tikrųjų, buvimas to erdvėje padeda kurti kokybiškesnę tą viešąją politiką. Nu, aš tikrai iš kelionės, iš tikrųjų. Tai lėktuvė susitikau tokį anglą, tai va jisai dabar sakė, jinai žlugs, jokios, sako, prasmės iš tos Europos Sąjungos, tai va paburnoja, tai tik tiek, aš galiu pasakyti. Na, daugelis britų rezervuotai žiūri į Europos Sąjungą ir tai yra, na, vieša paslaptis. Tačiau, ką matome, kas vyksta Europos Sąjungos politinėme, ekonominėme gyvenime, tai iš tikrųjų po kiekvienos krizės paprastai seka tolesnė ir gilesnė integracija.